aš čia Ričardas Lapaitis, karo žurnalistas. Grįžtu įsiaiškinti ir užbaigti istoriją, nedavusi man ramybės 20 metų. Nors galbūt ji neturi pabaigos. Kaip neturi pabaigos gėris ir blogis, gyvenimas ir mirtis, teisingumas ir jo neigimas. Įkišai rankotę, ne? Ko? Įkišai. Nu ką man jį reikalinga? Pridirbai, Stasyte, kaip reikalas. O reiks tik tik tik. Reikia gyvės nukirti. Ne, reiks nukirsti. Rankotį žiūrėk, ne? Jei, sena boba. Yra kamera. Yra garsas. 8.32.1. Buvo manęs minuto. Sėp. Praėdam. Sveiki, mano vardas yra Titas Sūdžius ir aš kino pavasarį jums pristatysiu savo naują trumpo metro filmą Revolution Theory. Absolute freedom is nothing but fiction. Aš esu Gabrielė Urbanaitė, filmo plaukikė režisierė. Mano filmas yra apie plaukimą, žinoma, ir draugystę. Dabar esu Bostone, kur bandom pabaigti garso dizaino darbus kino pavasarį, kur tikiuosi ir susitiksime. Pasaka apie berniuką ir laikrodininką. Tuk, tuk. Filmo pasakos režisierė Gintarė Rakickaitė.
visą Jūs fizikas? Ne. O ko jūs čia juokit? Taigi tekstus rašo. Geriausiai skyriui ne profesija, o atrašytas. O ką jis iš vis rašytojas? Kėdės po medžiais žalio rūbo. Kas man staiga užplūdo? Ar čia svajonė, ar nemiga? Bet manęs jau čia nebėra. Aš esu režisierius Martynas Grašys, o šis filmas apie labai svarbius sprendimus, kurie ne visada būna geri.